Nufilmuoju tas. Gerai, aš dar pasižiūriu, ar mums pavyko. Ar aš galiu eit dar atbulas? Dabar prasidės šau. O tu turi muzikos kokios foninės, kad čia grotų? Tu ateisi iki šitos va vietos. Mes turim išlaikyti tą patį atstumą. Tu nežiūrėk į kamerą. Tu į mane nežiūrėk. Tu žiūri į mašiną. Ką mes turim? Šitą lempą čia reikia pastatyti. Mes tam maišiukui turim paskirti 3 sekundės. Šitą lempą, matai, eina čia. Čia šviesi. Ir man tai atsistok prieš iškapotą. Man nepatinka, kad tas nuo variklio šitas atsispindi, šitas reikalas. Šitą lempą reikia turi stovėti čia. Kad nesišviesų to šlykščiai mašinos detalė labai nemandė. Geriau. Daug geriau. Erdvė. Aš atvažiuoju taip, pafilmuoju tave ir su kapotu noriu keltis. Aš norėsiu tavo žvilgsnį paimti. Šitą lempą pasatyk čia, kad aš noriu, kad jo veidą daugiau apšviestų iš šono. Labai gerai, to aš norėjau. Ir taip va, pasiraitoji rankovės, atsiremi ir pasižiūri. Ne, pasiraitot rankovės. Šitą man labai gerai, aš užbaigiau tą šviesą, man reikia to šviesos čia. Kad kažkaip suprasčiau, kad žiūrovas suprastų, kad tai, ką tu žiūri kompe, ne šiaip Facebook'e scrollini, o tai yra diagnostika. Šitą pamažinsim, nes per stipriai šviečia iš nugaros. Su jo paprastai, jis aktorius, kokie žingsniai? Nuo variklio, šoku čia, prie kompo tavo, tu tuo metu pasilenkęs prie kompo žiūri į jį. Šitas kadras svarbiausias, man turi būti geriausiai sufokusuotas. Tu gali pažongliruot kokiais nors įrankiais? Man nepatiko šitą lempą, jinai turi tave pakeliui apšviesti. Gerai, man reikia tos mažytės lemputės apšviesti šį čia iš apačios, čia per tamsus. Iš 23 sekundžių 5 tikrai turėsiu geras. Tai vadinasi cinematografiškas filmavimas. Čia yra geras. Labai gerai. Taip, šitą lempą dar kalkit jam čia va. Gerai, galėsi daugiau ugnies paduoti. Aš tau per petį va čia va esu. Aha. Tu dedi šį čia ir verži. Aš tau visą laiką stoviu per petį. Įmi raktą, taip gamtoje nesidaro niekas. Tiek taip neįmi raktą. Ne, aš pakylu čia nuo stalo. Va. Man reikia užbaigti mėlyną spalvą. Viskas, mes šitą turim. Dabar aš noriu, kad tu įspūdingai užsidėtum akinius. Iš viso, kas čia per detalės? Žinai, kas man nepatiko, kad tu įmi akinius su viena ranka. Įspūdingiau su dviem rankom. Jo. Šitas. Šitas. Imk. Geras. Gerai, dabar aš lendu po mašiną, aš noriu. Matai, kas su tavim yra lengva, kad tu moki vaidinti ir tu neišsikalinėjai. Vat, ko aš noriu, vienos lempos, kad apšviestų šitus vidurius. Aš galbūt tą ugnę ant 120 kadrų padarysiu. Dabar žiūrėk, aš noriu, kad tu būtum kaip terminatorius. Visų pirma, ant jo yra per mažai šviesos. Mes turime su viena iš šitų lempų į šitą apšviesti aną foną, kad nebūtų visiškai skylė. Kalkant stipriausiu, kad ten apsišviestų ir viskas į tą sieną. Man neįdomus uždegimo procesas. Neįdomus. Man tik tai tas momentas, kai išeina ugnis. O kaip bus toliau, juk tu tą varžtą parodysi kaip degimą? Tau patinka tai, ką darai. Tu paleidai ugnį ir tau patinka, kai užkūrė į laužą. Kaip pirmonis ten tie užkūrė laužą. tie žmonės, kurie akmens amžiai. Mes filmuojame 10.11.12.1, 3 valandos. Kažkaip tai blogai jo veidas apšviestas rankam. Paimi varžtą, šitą pistoletą, trrrt, ir aš lendu atgal į mašiną. Aš jį nufilmavau iš viršaus ir kur toliau? Biškutį prasiskėtęs, ranka biškutį atitraukta. To nesimato, kas ten kažkaip nenatūraliai. Ir tada šitai. Čia skylė tokia gaunasi juoda. Dabar gerai. Va taip, eik va taip. Ir jauti, kad nesimato kameroje, kad tu eini netikroviškai. Tu paimk ją, išimk iš ten ir laikyk rankose, jos. Dabar normaliai. This is a ticket talking mazza for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. And this is a ticket talking mazza for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. And a comma and a comma and a comma, gotta get it. Comma and a comma, gotta